Aš esu Dovilė Narbutaitė ir jūs esate mano antruose namuose, tai yra studija Gėlės ir kava. Aš esu ketvirta karta šeimoje, kuri yra gėlininkų karta. Pati užaugau gėlių ūkyje, tarp rožių, krizantemų plantacijų. Kad ir ką gyvenime buvau prieš tai pasirinkus, ką studijavau, vis tiek grįžau prie gėlių. Labai ilgai bet svajojau apie gėlių studiją Vilniuje. Pagalvojau, kad jeigu jau bus gėlės, interjeras, žalės, tai norėtųsi ir pabūti, pasėdėti, išgerti kavos. Pagalvojau, kad gėlės ir kava labai gerai dera vienas prie kito. Yra, kurie tiesiog, kad ne tik tai išgerti kavos ar suvalgyti desertą ir pažiūrėti gėlės, pasėdėti žalumoje. Kiti ateina pasitarti apie gėlės, apie kambarinės, jeigu yra kažkokių problemų, pakonsultuoju, ar tiesiog kokią naują galbūt augalą pasiūlau. Kuriant interjerą, labai norėjusi, kad jis būtų kaip namuose. Labai daug baldų yra padaryta mano ir mano tėvelio. Vyrinta, gaminta, kalta ir tai yra vat galtinis rezultatas. Labai smagu ir labai gera žiūrėti, kai žmonės ateina, kai jam čia patinka, jie atsipalaiduoja, tiesiog išgeria kavos, paskaito knygą, pasidžiaugia gėlėmis. Tai manau, kad tai atneša labai gerą energiją, labai geras emocijas. Ne tik man kaip įkūrėjai matyti, kad žmonėm patinka šita vieta, bet ir klientam,